Aštuntoji Eufolio pamoka. Kaip kurti dienoraščius Eufolio aplinkoje. Viršutinėje meniu juostoje spaudžiame Turinys. Antroje juostoje susirandame žodį Žurnalai, spustelnam. Naujas įrašas. Įrašome žurnalo pavadinimą. Priemonės skaitmeninėms pateiktims parengti. Čia įterpiu tekstą. Jeigu norite, galima pridėti failų ir spustelnam įrašyti. Štai turime pirmąjį savo internetinio dienoraščio įrašą. Pažiūrėkime į įrankius. Šiuo metu įrašas yra paskelbtas ir dienoraščio puslapis matomas visiems. Galima spustelti nebeskelbti. Na ir tuomet tai bus jūsų juodraštis iki paskelbimo. Viršuje spustelnam nustatymai. Ir čia galima rodyti žymes, tai yra raktinius žodžius, pagal kuriuos jūsų įrašas bus aptinkamas internete. Taip pat automatinėse nuostatose yra nustatyta, kad jūs galite turėti tik vieną žurnalą, bet talpinti daug įrašų. Dirbant su mokiniais būtų visai pravartu turėti kelis žurnalus, sakykime, kelių dalykų projektiniam darbam. Taigi spaudžiam apačioj paskyros nuostatos. Ir štai čia apačioj turėtumėte rasti keli žurnalai, pažymime varnele ir spaudžiame įrašyti. Tiek informacijos 8. pamokai, sėkmės rašant internetinius dienoraščius.